Sveiki, sveiki, kurie jungiatės. Aš toj pabandysiu prijungti Ramintą, nes pas mus čia techniniai nesklandumai truputėlį. O, štai. Mes abi sveika. Iš trečio karto. Taip moteriškai, kol susijungiam. Labai smagu. Mes, žinai, su merginom jau pakalbėjom, aš visokį intro padariau, tik tavęs taip trūko, ir galvoju, net nesimatė iš pradžių, bet laimai viskas gerai, kas gerai baigėsi. O aš taip su nerimu dėl tavęs galvoju ir skambinu tau. Galvoju, kas gal atsitiko, kažkas Ramintai, kokia nelaimė ar kas. Net Šantį parašiau, galvoju, paprašysiu Šantį, kad tau paskambintų. Geras, nes aš tai, žinau, chatinu su merginom, laivą darau, žinai, tavęs laukiu. O aš išsigandus jau sėdžiu, galvoju, ar diena sumaišiau, ar kas čia dabar nutiko. Bet gerai, galiu pavyko mums. Gerai. Kaip tu šiandien po savo mokslų? Oi, gerai, pas mus labai kažkaip mes su, kaip pasakyti, su suolo drauge labai tokį gerą pasidarėm sumanimą, kad pas mus būdavo pertrauka 2 valandos po mokymų ir tik tada vėl grįžtam praktikų darytis. Taip, mes tas 3 valandas ryte pasimokom ir mes su jie neinam pietauti, o liekam pasidaryti visas praktikas kartu ir tada laisvesnį vakarą, tai aš daug piligrimauju, savarankiškai kol kas, ir to laisvo laiko daugiau pasidarė, tai labai gerai viskas, fantastiškai sakyčiau. Ir pakeliauti, ir pasimokyti, ir pasimėgauti gyvenimu, ar ne? Nu, kaip? Labai viskas. Kaip pridara tikrai, Deivai, čia taip ir turi būti, čia kitaip negali. O klausyk, šiaip dar smalsumo dėlį, kiek dabar tiksliai pas tave valandų Nepale yra? Dabar Nepale pas mus po 10:15, pas mus kažkaip yra 2 valandos 45 minutės, gal skirtumas toks įdomus. Labai labai įdomu. Kodėl sakau? Todėl, kad aš pakviečiau su mumis į Nepalą vykstančias merginas šį vakarą į laivą, sakau, prisijunkit, na, tiesiog, galbūt ir klausimas, koks bus. Vis tiek jau mes kalbam ir apie bilietų pirkimą, ir apie viską, tai jos čia yra. Ir šiaip jau smalsu tam Nepalui ruoštis. Aš tau papasakosiu, šiandien nusipirkau suknelę, žinok, pamačiau ją ir galvoju, Nepalui, jinai turi būti Nepalui, va tai taip ruošiasi moterys. Kelionė į Nepalą. Tie žmonės, aš taip stebiu, ruošiasi tam kažkokius batus, nusiperka iš anksto gertuvę, kuprinę gerą, bet ne mes, man atrodo. Ne mes. Plus aš visą tai turiu, bet suknelės, tos tai neturiu, tipo aš suknelių neturiu, aš jų turiu, bet va tos tai neturėjau, žinai. Tos labai reikėjo. Labai reikėjo. Oi, tai juokais taip moteriškai, bet iš tikrųjų aš jau pasakojau merginom, kas čia buvo prisijungusios prie mūsų, apie tą šventyklų lankymą ir apie tą savo patirtį, kurios aš iki tol neturėjau, apie tai, kad, tarkim, ir tau pasidalinsiu, nes tavęs nebuvo, tu galvoji, kad aš pradingau ir man kažkas atsitiko, kad kai aš pernai Didžiosios Deivės pėdomis pirmą kartą išvažiavau į Kretą ir mes turėjom meditaciją Knoso rūmuose. Tai nėra šventikla, bet Knoso rūmai savyje turėjo ir šventyklos dalį, tą tokią procesijom, apeigom. Ir po visos stovyklos kelios dalyvės man sakė, kad didžiausia įspūdį joms ir didžiausia, atrodo, tokį kaip čia resursą jose atvėrė būtent ta meditacija toj šventyklą ir apskritai visa ta diena, kuomet mes aplankėm šitą šventyklą ir aplankėm dar muziejų. Tai sako, va šita diena toks buvo tarsi deal breaker, daugelį sričių. Ir lygiai tas pats ir man buvo. Aš niekada nebuvau patyrusi iš tikrųjų tokios sąmoningos jungties su protėvių palikta šventviete, bet kad prie jos prieičiau ne kaip prie muziejaus, kaip daugelį šventyklų šiuolaikiniam pasauliu tų senųjų yra paverstos muziejais, bet kad prieičiau prie jos iš pagarbos tam, ką paliko protėviai ir kad norėčiau tam atsiverti tai patirčiai.
Tai vat ir pasakiau merginoms, kad nežinau žmogaus kompetitingesnio už tave, su kuriuo mes galėtume šitais klausimais pakalbėti. Tai toks intimus dalykas, labai intimus dvasinis dalykas, ar ne tas dvasinės patirtys, lankant šventiklas, šventas vietas, nebūtinai susijusios su egzistuojančiom dabar pasaulyje religijom, tai gali būti ir numirusios religijos, tokios, tarkim, kaip didžiosios deivės religija, yra mirusi religija, jos nebėra, yra tik tam tikrų atgarsių šiuolaikiniam pasaulyje. Tai va, brangioji, tai aš apie tai ir norėjau su tavim pasikalbėti, nes aš žinau, kad tu ir keliauji, ir net dabar, sakai, po šventvietės vaikštau, turiu laiko papiligrimauti, ar ne, pajausti, pabūti. Tai taip, tai ar tu galėtum pasidalinti savo patyrimu, kas tau yra tas šventyklų lankymas ir tu dar kaip specialistė, jogos ir meditacijos trenerė, mokytoja, gal gali pasakyti, kodėl tai yra visų religijų sudėtinė dalis, toks jausmas, va religijos turi kažkokį maldas ar ne, kažkokias apeigas, va tą privalo daryti religingas žmogus ir kartą per gyvenimą turi nukeliauti ten ir ten ir ten kažkokią šventvietę, ar ne? Tai du klausimus suplakiau, pradėk nuo kurio nori. Na, gal taip irgi papasakosiu bendrai, taip skritai, dėl ko yra gal net, kaip pasakyti, ne vienas atsakymas, kodėl, pavyzdžiui, mes keliavom tenai, dėl to ir to, o yra daug tarsi tų sluoksnių tokių. Tai vienas dalykas, pavyzdžiui, kad ir gali čia gal ir nuo šventyklų šiek tiek skirtis, bet dabar mes čia su grupe irgi važiavom į tokias tikrai labai stiprias šventiklas, kur vienuolynai, meditacijos centrai ir tam dvasiniai mokytojai atvažiuoja mokyti. Ir kadangi Nepale dominuoja Tibeto budizmas, tai Tibeto budizme tos šventyklos ten tokios įspūdingos, jos ir ten daug vienuoliai tų praktikų, ritualų, aukojimų daro. Ir juose, taip įėjus į tą šventyklą, kas jaučiasi, tai galima sakyti, iš karto apima tokia gili ramybė, atrodo, ten jeigu ėjom, ten kažką kalbėjom, toksai tarsi šurmulys, ėjom ir tokia kaip sustingimas koks, bet ta gerąja prasme, kad atrodo taip kažkaip nurimsta ir tada mes pradedam lėtai vaikščioti, žiūrėti, atsisėdam, užsimerkiam, pradedam medituoti tose šventyklose. Tai va tas pirmas toksai momentas yra, kuris, galima sakyti, pajaučiamas, kai mes tenai atsiduriam, kad norisi tikrai kažkaip taip nurimti, nebesinori lėkti, atrodo net pradeda atsirasti va tos mintis tokios gilesnės, o tai ką aš čia veikiu, visą gyvenimą dirbu, numirsiu ir ką, ir apie ką tas mano gyvenimas, ir va tada kažkaip pradedam mąstyti, o kas čia toliau, o man patinka mano gyvenimas ar ne, o kodėl va čia jie medituoja, meldžiasi tiek daug, o aš nieko nedarau. Ir va tas atrodo, tie dalykai net apie ką mes gal nelabai mąstom, nes tarsi tai čia kažkokie visuomeniai smarkus vėjai pučia, tai tenai dar kažkas tai vyksta, o staiga atsiduri tokioj Dievo oazėje, galima pasakyti taip, ir pradedi giliau, nes mes tikrai per mažai mąstom tokiom, kaip pasakytom, dvasiniam temom, dievų temom, ar ne, galima gal ne taip įvardinti, taip paprastai pasižiūrėjus, bet apskritai mes turim pamastyti savo gyvenime daug tokių gan rimtų dalykų, kas yra karma, ar ne, kodėl man sekasi, kodėl nesiseka, ar priėmiau gerus sprendimus gyvenime, ar kažką tai keisti. Tai va, tose vietose iš tikrųjų pradeda kilti tokie klausimai, jie būna kartais gąsdina, bet jų reikia, mes nuo jų nepabėgsim, jie anksčiau ar vėliau iškils. Tas va gyvenimo prasmės klausimas. Tai va šitas būna dalykas, kad jisai toksai va kur apčiuopiamas ir mes ne tik, kad tie klausimai ten tarsi pabyra kaip kokie, ar ne, kad krioklys, bet va kažkoks tai tarsi vidinis, net nežinau, toks jausmas, potyris pakyla ir tarsi jisai su to klausimu kaip kokia banga. Ir va tas va ateina toks nusiraminimo jausmas, kad atsisėdi ir tiesiog ramu, ar ne? Taip ir tai mes tą turim, kad atsisėdi ir man ramu, kad nebeparšina galvos, ar ten vaikas pavalgęs, ar tenai algą sumokės laiku, ar ten dar, nežinau, suknelė, nesuknelė, ne? Visokie tie, kaip pasakyti, buitiniai, atsisėdi ir tiesiog gera būti, visiškai gera. Tai va ta įmelsta tarsi erdvė, jinai va tam duoda žmogui
irgi sugrįžimą, galima pasakyti, save, į tą savo vidų, į tą gilesnę prigimtį. Tai va vienas šitas dalykas tų šventyklų, toksai susijungimas su savim, jisai gal taip, kaip sakau, tos frazės, kad mes dažnai jas naudojam, nelabai giliai jas apmastom, iš tikrųjų, kas yra tas susijungimas su savim, būna tiesiog sako, aš susijungiau su savim, bet ką tai reiškia, tai va šventyklos ateina tas tikras potyris. Ir kitas dalykas, dėl ko dar dvasiniai, kaip pasakyti, praktikai ir žmonės, net ir tie, kurie net nepraktikuoja religijos realiai jokios, netgi ir tai, dėl ko keliauja dar tas šventas vietas, tai mes vienas dalykas, kai atsiduriam tokiose vietose, tai žmogus natūraliai apvalomas, mes būna ar ne, nešiojamės svetimas mintis savo galvoje, pavyzdžiui, jeigu aš negyvenu, pavyzdžiui, turiu darbą, kur daug kolegų, kad ir faini visi tie kolegos, bet vis tiek aš prisirenku ir jų idėjų. Gal kažkuris sugalvoja, kad, nežinau, reikia kažką keisti gyvenime ir aš apie tai pradedu galvoti. Kažkuris sugalvoja, kad reikia kažkur išvažiuoti ir aš apie tai galvoju. Ir mes čia yra natūralu, kad mes prisigaudom tų svetimų idėjų. Tai va, tos šventyklos, galima sakyti, nuvalo tas svetimas idėjas, svetimas emocijas, kurių mes kartais prisirenkam. Tam, pavyzdžiui, vaikas dėl kažko išgyvena ir aš pradedu išgyventi. Tai va, nuvalo šituos dalykus, kad mes taip, kad savo pabūtume, tiesiog savo žmogau pagaliau. Ir šitas momentas labai fainas. Ir dar dėl ko mes keliaujam tas šventas vietas, tai čia ir šventyklos, ir stupos, ir olos, kur šventieji meditavo, kur jogai meditavo, kažkokių religijų atstovai, tokios irgi tarsi prisigėrė tos dvasinės energijos, net gamtos vietos, olos yra irgi tokios. Būnant tose vietose, žmogus gauna dvasinių palaiminimų. Ypač, pavyzdžiui, einant aplink stupą ratais, bet mandų aš nuolat darau kiekvieną dieną aplink tą stupą, einu ratais. Ir aš ten esu kėlusi video, labai daug vienuolių, piligrimų, ten ryte tai būna didžiulė bazė žmonių, kaip kokiam koncerte. Tai mes einam aplink tas stupas, kad gautume dvasinių palaiminimų. Ir kas yra įdomu, tai dvasiniais palaiminimais, tai kad jie nėra, kad, pavyzdžiui, tai man rytoj tam bus daugiau pinigų, ar rytoj geriau pasiseks, o kad tie sukaupti dvasiniai palaiminimai, ypač einant aplink stupas, tai jų yra galybė gaunama. Ir jie išsidėlioja per mūsų net ir ateinančius gyvenimus. Jie pasireikš ir šitam gyvenime. Ir tie dvasiniai palaiminimai tai pasireiškia suvokimais, kažkokiais pinigais, sėkme, nežinau, kažkokiais dar gerais dalykais, ar ne, būna, mes kartais galvom, kodėl čia kažkam sekasi, man taip nesiseka. Tai žmogus tiesiog arba turi įdirbį didesnį dvasinį, arba karmenį kažkurioje vietoje, arba turi daug dvasinių nuopelnų. Tai va, mes einam aplink stupą tam, kad prisirinktume daug dvasinių nuopelnų, kurie mums tarnaus ne tik šitam gyvenime, kurie bus labai reikalingi po mirties, nes po mirtinėme etape irgi jie labai padeda, ir kurie bus reikalingi taip pat tie dvasiniai nuopelnai ir kitose gyvenimuose. Ar ne, kai būna, pavyzdžiui, žmonės, kai kurie gimsta sunkiose šeimose, ar ne, kad ten patyrė smurtą vaikystėje, ten kažkokias tai skyrybas, patyčias draugų ir panašiai, o būna kiti gimsta tokiose absoliučiai harmoningose šeimose. Ir atrodo, kodėl man ten taip lyg ir nepasisekė, ar ne, o ten kažkam pasisekė, jeigu taip grubiai paimti. Tai va tas, kad mes būna pritrūkstam dvasinių nuopelnų. Tai tokie dalykai. Tai tavęs klausausi, žinai, ir dabar galvoju, čia net investicija ateinančius gyvenimus, ne? Taip labai atrodo protingai, tai ne veltui turbūt ir eina tie vienuoliai kiekvieną dieną ten žinodami, kad jie net ne dėl šito, bet ir dėl kito gyvenimo stengiasi. Ir iš tikrųjų anksčiau ir ką matyti, ir budizmas, ir tas Azijos religijos yra išsaugojusios tą tikėjimą, kad žmogaus atgimimu ir baltai tuo tikėjo anksčiau, ar ne? Ir to didžiosios deivės kultūroje taip pat buvo žmonės, negyvendavo tik tai šią dieną, kuria prasme jie galvodavo apie ateitį, galvodavo apie tai, kokį pasaulį paliks savo vaikam, galvodavo apie žemę, apie ateinančias kartas, jau nekalbu apie tai, kad apie protėvius galvodavo, bet netgi apie savo
tas kitas aspektas, kurį tu įneši, kad net apie savo sielos ateinančius gimimus vat galvojama yra, ar ne, kaip jie būsimi ir jiems galima ruoštis jau dabar. Nu, tai tokie futuristai tikrai labai daug apie ateitį kaupia ateičiai. Ne. Jo, tokia tikrai realiai čia yra investicija į ateitį. Ir investicija. Ar ne, kad mąstyti taip, kaip būna, mes mąstom kartais vieno gyvenimo, ta kategorija, kad baigsis gyvenimas o kas baigsis, aš nesibaigsiu, mes jau turėjome milijonus gyvenimų ir jie tęsis ir nėra aišku, ar aš gimsiu žmogaus kūne, ar ne, tai va, tas, kad netgi tie nuopelnai jie gali irgi padėti, pavyzdžiui, turėti aukštesnį gimimą, ar bent ar gauti žmogaus kūną, ar ten dievų lokoje įsikūnyti ir irgi padėti tęsti toliausi kažkokias. Tai va, čia tokių labai labai gilių niuansų. Aš tai galiu pasidalinti iš savo patirties, bet aš tik pirmą kartą su tavim, va dabar rudenį keliausim bendrai su paieška tų moteriškos galios, moteriškų dvasinių resursų ir lankysim, dėmesį skirsim būtent moteriškos galios taškam, ten nušvitusiam joginiam, dakiniam, tarom ir Budos motinai. Tai čia galėsim gal truputėlį vėliau papasakot, bet aš pradėjau savo tą didžiosios deivės kelionių ciklą lygiai pernai. Nu, vat, dabar į Kretą išvažiuojam antrą kartą, tai po metų rato 2 kartus buvau Egipte, tai čia su grupėmis. Ir dar turėjau 2 keliones asmeninės, ten, kur aš tiesiog viena keliavau po šventyklas. Ir aš ką noriu pasakyti, kad vat ką aš pastebėjau per šituos metus išimtinai negu prieš tai buvusius, aš supratau, kad aš turiu daug mažiau baimių visame kame. Aš esu daug drąsesnė gyventi taip, kaip aš noriu. Nebesidangstyti ir nebesimažinti. Na ir kas, kad aš to noriu, o šimtai milijonai žmonių to nenori. Bet aš gyvenu taip, kaip aš jaučiu, kad man dabar yra tinkama ir teisinga. Ir žinai, bet aš privedu prie to, kuo tu dalinaisi, kai mes būnam tose šventyklose, labai išsikristalizuoja ta gyvenimo esmė. Ar man čia verta gaišti laiką viena vertus baimėse, kita vertus kažkieno lūkesčiuose apie mane, arba čia kokia aš turėčiau būti kaip moteris, ar ne, ar čia dar kaip mano amžių, tie būna labai geri, va mano amžiaus moteriai pridara tas ir tas. Ir žinok, aš kiek išdrąsėjus jaučiuos per šitos metus, kaip niekada iki šiol. Ir aš, žinok, didžiai deivė ir tų šventyklų lankymui dedu labai didelį pliusą, būtent tai, kad aš tokia į esmę susitelkus į savo ašį ir daug mažiau išjudinama negu kad anksčiau, kad būdavau. Tai vat, kažkaip jaučiu, kad čia gali būti tos šventyklos iš tikrųjų labai stipriai tą įspaudą palikusios, man nesiblaškyti pasaulyje, o eiti savo sielos keliu. Taip. Ir daryti tai, kas man svarbu yra. Taip, žmogaus gyvenimas realiai labai trumpas. Kiek mes šitų metų gyvenam, palyginus juoką, neatrodo, pavyzdžiui, aš tai būna vyresnių žmonių, ar jūs jaučiat, kad jau atėjo senatvė, ar ne, nesidant to, kad neatėjo, nes akivaizdu, kad atėjo. Ir sako, atrodo, kad pirštų praktelėjau ir praėjo tas gyvenimas. Ir mes vakar išsigryninam, tai paskui tam ateina paskutinės dienos ir galvoju, o velnias, kas čia dariau, jokios laimės, jokio džiaugsmo, ar ne, tai mes iš tikrųjų į šitą vietą turim taip investuoti ir kartais žmonės sako, ten manęs šeima neišleis, tai galima paprašyti, galima pasakyti, nes čia rimtas darbas. Aš dar tavęs taip klausant apie tavo patirtis, keliaujant per šventiklas, ar ne, kaip ir tas išdrąsėjimas, toksai, kaip yra budizme, deimantinis kelias, tai va čia tikrai kaip deimantai, ar ne, šlifuojame. Tai tas dar gražių tokių istorijų turėjau, mes Indijoje su grupe keliavom kažkada ir mes ten tikrai stipriai padirbėjom ties tais dvasiniais nuopelnais, labai rimtų praktikų pasidarėm. Ir kas fainiausia, aš va taip stebiu tą grupę, mes visi labai susidraugavom su grupe ir kiek daug žmonių tęsia praktikas, aš jaučiu, gal net visa grupė toliau medituoja, mantras kartoja, labai daug
meditacijos instruktoriais irgi pasibaigė kursus, jogos mokosi, ten kiti į Indiją savarankiškai pradėjo važiuoti mokintis jogos ir vedos. Aš žiūriu, galvoju, o Dieve, koks stebuklas vyksta su ta grupe, nes jie realiai taip nuvažiavo, taip jie sakau, hardcore, nusiteikė žmonės padirbėti, jie padirbėjo, padarė tikrai labai didelį indėlį, netinginiavo, bet ir kokie rezultatai ir kaip greitai grįžta, tai tiesiog nuostabu žiūrėti. Wow, wow. Nu, džiaugiuosi, o kai aš pakalbėjau apie Deivės kelionę, sakau, aš tai iš Egipto parsivežiau tą tokį įžvalgą iš vienos iš šventyklų jungtis su tavimi ir važiuoti tos didžiosios Deivės ir tų moterų galios pamirštos ieškoti į Aziją. Ir aš sakau, nu, tai tu organizuoji keliones į Indiją. Ir sakau, ne, bet moteriams Indija netiks, tu atsimenu, pas mane ant sofos, ne, bet moteriams Indija netik, sako, važiuokim į Nepalą geriau. Tai va, tai ir išvažiuojam į Nepalą. Kuo tu pati jauti, kad va, tam tikslui, tam va, moteriškos energijos, tam dvasinės moteriškos energijos prikelimo tikslui tarnauja labiau Nepalas. Nu, va, Indiją aš ir girdžiu, ten reikia dirbti. O kaip yra, kaip tu patiri Nepalą vat, šitam kontekste? Aha, kažkaip pas mane pačią taip įdomu, kad tu tada taip pasiūlei Nepalą ir taip gyvenimas susidėliojo, kad aš iš tikrųjų į Indiją nuskrendu tik tai dabar, kaip praskrendu, skrendama į Nepalą, nes tikrai į Nepalę, tai vis Nepalė ir Nepalė, visą stebiu vis Nepalė ir Nepalė. Ir pas mane pačią tas pokytis įvyko ir kas su Nepalu, dėl ko Nepalas moteriams netgi artimiau. Aišku, ir aš manau, ir Indija turėtų tikrai tų vietų, ką ir tenai galima moteriams pasiūlyti. Manau, gal moteriams bus dėl to artimiau, nes vis tiek susirinks moteris, su kuriomis mes irgi abidvi turim ryšį. Tas bus tikrai svarbus momentas, o kadangi mus abi ten labiau traukia dabar toks gyvenimo etapas, tai aš manau, kad ir tos moteris, kurios važiuos kartu, kad ir joms Nepalo energijos reikės daugiau ir Nepalas, tai va, ką turi, jisai turi tą, bent aš pati va ir su draugais, kaip irgi iš Lietuvos, taip netikėtai susitikom Nepalį ir praleidom laiko ir mes irgi taip kalbėjom apie tą Nepalo energiją, kad jinai savyje va tavo turi tokį, kad grynina, kažkas čia sako yra grynina, nes Indija tokia, kaip nuvažiuoja, kaip į kokius šokius, papolė, nori šokti, viską žiūrėti, ten, visur lakstyti, pirkti viską, o Nepalė kažkodėl norisi va, tokį net savotiškai pereiti, bet tą gerąją prasme, tokį kokono truputį režimą, susivinioti, pagalvoti, kas čia vyksta, kodėl čia taip vyksta. Aišku, tikrai ten ir tų būdų, ir tarų, visko ten galima įsigyti, nes čia tokio grožio, tos, pavyzdžiui, skulptūros, kai gali atsigrožėti, bet vis tiek va, kažkoks yra tas vidinis pojūtis, kad man dabar reikia savęs. Man dabar reikia savęs, va, kažką ten savyje prasigryninti, prasikapstyti, gal net tą subtilų momentą, tai kadangi budizmas, gal Nepalė šiaip labai stipriai dominuoja Tibeto budizmas, aišku, ir tie kalnai verčia grynintis ir ta Tibeto budizmo energija, ten yra Tibeto budizme labai daug nuostabių tarų, dakinių, kad Tibeto budizmas šiaip turi tą labai tokią stipriai išreikštą pagarbą moteriai, be galo stipriai išreikštą pagarbą moteriai ir matyti tą energiją tokią pagarbi moteriai duoda irgi va, tuos moteriai kažkokį jai pačiai galbūt net nesuvokiamą iš išorę tą vidinį augimą, net sunku sudėti gal į žodžius šiek tiek, bet tikrai ta erdvė, kur moteris, jinai buvo vertinama. Jos ir po šiai dienai taros, dakinės ir, pavyzdžiui, mokytojai dvasiniai vis tiek į moterį žiūri, jeigu mokytojas kaip pagarbus, tai ir moteris jam yra tiesiog dakinė, kaip ir, pavyzdžiui, mūsų guru, mus ir vadina, jis sako, dakinės mano. tai va, tas ta linija, ne, kad moteris yra, jinai realiai dakinė, tik tai gali būti, kad mes pačios tą pamirštam, ar ne, per kažkokius tai savo vidinius dalykus, per tą šurmulį. Ir čia esanti ta energija realiai
verčia moterį, tikrai verčia prisiminti, kad yra tavyje dieviškumas, moterį yra, tik tą reikia atrasti to laiko savo. Tai tos visos taros, gražiosios dakinės čia esančios, joginės, kurios tikrai irgi labai intensyviai praktikas darė, meditavo, verčia moterį taip prisiminti apie savo pačios dėmesį. Labai tau ačiū, kad šituo dalinies, nes man kažkaip taip net virpa širdį klausant tavęs, vat būtent tai, kad tarsi ta pagarba moteriai nuo seno einanti, jinai išliko iki šių dienų, ar ne, ir ta moters tas aukštas dvasinis rangas. Tai vat aš pasidalinsiu savo tokiu irgi atradimu apie tą didžiąją deivę ir būtent jos paieškas visose kultūrose. Ta didžioji deivė net yra išlikusi ir mūsų dienomis, tai to krikščionybei, tai yra mergelė Marija. Tik jin yra labai susiaurinta, labai susiaurintas jos saviraiškos spektras, ar ne, bet čia kita tema, aš nelysiu į tai, bet aš vis daug metų ir kaip specialistė, ir kaip moteris gilinuosi į moters savivertės temą. Ką reiškia gilinuos? Aš ir meilę savo knygą parašius esu, ar ne, apie taip, kaip iš tikrųjų labai svarbu vertinti pačiom save ir pradėti pačioms nuo savęs. Yra emocinė savivertė, visas tas emociškai ir nusistatyti sveikas ribas, ar ne, ir nustoti ginkluoti savo širdį senom traumom. Ir čia ilgas kelias, tu pati žinai, tu pati šituo keliu kuo puikiausiai eini. Yra ta intelektualinė tokia savivertė, intelektualinis savivertės lygmuo, kad mūsų intelektą taip pat reikia papenėti ne žiniasklaidos nesąmonėm, kur kiša kas nori, ne tuo greitu maistu, bet tom žiniom, kurios atrodo, mūsų siela šoka nuo tų žinių, ar ne, ir kas tai bebūtų, mums privalom turėti tą laiką pamaitinti savo intelektualinę savivertę tom žiniom, kurios bet mus įgalina, ar ne, o ne šiaip tuo šlamštu, kuris pasiekiamas iš visur mus pasiekia. Toliau yra ta fizinė savivertė, ar ne, pasitikėti savo kūnu, pasitikėti savimi kaip moterimi, kaip tą išvaizdą pasitikėti. Tai čia tiek sužalojimų mes turim šiuolaikinės moterys šitoj temai, kad o dievai, čia dirbti psichologam, bet per daug metų aš niekaip neradau tinkamo įrankio ir tinkamo resurso moters dvasiniai savivertei. Vat kas įdomiausia, nes šiuolaikinėse religijose, ir ne aš nesakau visose, nes tai, ką tu pasakoji, tai yra visai kas kita, bet, pavyzdžiui, man visada buvo labai toks didelis apmaudumas ir neteisybė, tikrai viduj neteisybės jausmas, kai, tarkim, mūsų vyraujančiai religijai, kultūrai dominuoja vyrai ir moteris atlieka kažkokį šalutinį antraeilį vaidmenį ir geriausiai jos yra pavadinamos davatkomis. Atsiprašau. Bet tikrai, atrodo, ar ne, bet tai, ką aš matau iš mūsų kultūros, davatkos. Ir man buvo labai ilgą laiką skaudu, tikrai skaudu, nes aš jaučiu, kad aš turiu dvasinį labai stiprų potencialą, bet aš per šiuolaikinius archetipus negaliu jo išreikšti, tas, kas yra sakoma apie moterį. Ir dėl to aš pradėjau ieškoti kitų būdų jausti dvasinį orumą. Ir vienas iš jų tai yra būtent tų moteriškų senųjų dievybių garbinimas, prikėlimas, pagerbimas. Mes net neprivalom, kaip mes, pavyzdžiui, išvažiuojam į Egiptą, aš pasakoju moterims apie tas deives, kurioms lenkiasi senieji egiptiečiai. Mes neprivalom jomis nei tikėti, nei ten lenktis, nei ten kultas, nei ten ką. Jas pagerbti, žinoti, kad tokios buvo, žinoti, už ką jos buvo atsakingos ir paieškoti, kad bet tai jos kažko panašios ir tam tikrus mano sielos aspektus. Vadinasi, ir aš esu galinga, taip kaip ta deivė galinga, ir tokiu būdu palengva prisikelia mūsų dvasinė savivertė. Bent jau aš tą liudiju tiek apie save, tiek apie savo grupių moteris, kad jos tarsi atsigauna nuo tų moterų archetipų. Tai kažkaip norėjau tuo pasidalinti, kad man tie dakinės, taros, ar ne, ar ten visos kitos deivės, pavadinkim tą didžiąją deivę ar mažesnėm deivėm, jos yra apie mūsų moterų savivertę dvasinėme lygmenį, kuri yra sunkiai kitaip atgaivinama. Kokią kitą terapiją tą gali padaryti? Mažai iš tikrųjų kokia.
Aš bent jau tokios neradau. Terapija moters dvasiai. Taip, gerai sakai, tą dvasinį pradą pakelti moteris yra didelis reikalas, nes čia prieš porą tūkstančių metų buvo tas, manau, tu irgi tas datas, žinai, prasidėjo tas kritimas ir pradėjo dominuoti vyriška energija, gal tam etapui buvo reikalinga, nežinau, sunku dabar taip įvardinti tiksliai, kas vyko, bet tikrai kritimas vyko. Galima pasakyti, tos moteriškos tos linijos, tol tai moteris buvo nesaugotoja dvasinių dalykų, kunigo tą visą funkciją irgi moteris atlikdavo ir Lietuvoje, mes taigi ir vaidilutės turėdavom, ir šventikė, mes čia turėjom labai nuostabių dalykų. Ir paskui visas tas kritimas, tai va man šiaip patinka būtent Nepale, čia kadangi daug to Tibeto budizmo, kad labai ta moteriška linija išsaugota. Ir kas yra įdomu, kad yra dakinės, kurios gyvos ir jos duoda mokymus po šiai dienai, tai kelionė aš apie jas irgi pasakosiu, galima jas ir net mokymus jau jie vyksta perdavimai. Tai va, tai ta moteris nėra, kad jinai jau išnykusi, va, kaip Egipto istorija, ten žinias tikrai tokio, kaip pasakyti, visatos lygmens, galima turbūt taip įvardinti, ne žemės, ten net buvo tas, jos jau yra galbūt dabar kitose sluoksniuose toliau tęsia veiklas, bet įdomu, kad mes dar turim ir gyvos tradicijos tokių sergėtojų. Ir galima tikrai ir jų mokymų klausyti, ir tekstų paskaityti, ir gyvai pamatyti. Tai labai nuostabios moteris, tokios kaip pasižiūrės, matot, tas tiesiog švitėjimas, galima sakyti, net fizinė akimi regimas. Tai tokių gražių dalykų mes čia turim. Labai gera, žinok, aš klausaus ir mano širdis, nežinau, virpas, purda, džiaugiasi tikriausiai ir akys drėksta iš to tokio, kad kaip gerai, kad visgi yra tų išsaugotų vietų ir kur mes galim kaip moteris atsigerti kaip iš tos šaltinio. Tai šitą kelionę darom mudvi kartu susivienijusios, kad bendrai kaip moteris, kaip kolektyvas atsigertume iš šito šaltinio. Aš noriu pasidalinti prieš dar vieną mintį garsindama. Tai yra tokia mergina mūsų rate, vadinasi Samanoto fotografija, jos vardas Dovilė, jinai keliavo su manimi ir į Kretą, ir į Egiptą, dabar ką tik grįžo, ir jinai su mumis į Nepalą nori važiuoti, žinok, šitą nuostabi moteris. Ir jinai dalyjasi, kad kai aš pasidalinau, kad kaip tai prikelia tas ėjimas per moters dvasinės galios vietas savivertę, tai jin tiesiog pasidalino, kad liudija, kad tikrai, kad jaučiasi atradusi galę savyje. Tai aš tiesiog noriu pasidalinti, kad ne tik aš kaip Raminta Lapinskaitė, kuri ten daug metų kažką praktikuoja ar ne ir eina savęs budinimo keliu, ne tik tu, kuri irgi tam, kad taptum mokytoju, kiek kartų turi būti mokinys, daug kartų daugiau, tarkim, aš į tave jau kaip į mokytoją žiūriu, ir ne tik kaip į draugę, bet tai tu mokinio batuose kiek buvusi esi, daug daugiau nei mokytojo, ir esi ir būsi dar ir ten, žinai, kiek. Tai aš apie ką kalbu, kad tai ne tik su mumis vyksta, ką mes patiriam, bet ir tai, tos moterys, kurias mes vežamės ir kurios irgi įeina į tą gydantį visuotinį lauką, jos tą patiria ir parsiveža tų gražių patirčių. Aš dėl to ir noriu keliauti kartu, nes aš galiu viena keliauti, tu viena keliauji ir tu dabar daliniesi apie tas šventiklas, kuriuose tu būni viena ir man, kai tu pasidalini, ašaros kaupėsi, bet kai mes grupėje keliausim, tu net nepatikėsi, Indrė, bus 100 kartų viskas stipriau, viskas giliau, viskas jautriau ir viskas labiau pasitarnaus pasaulio tam visam bendram gijimui. Tai tiesiog labai tau noriu padėkoti už tai, kad mes einam iš tą bendrą patirtį kartu ir to moterim, kurios jungiasi prie mūsų. Jo, tikrai manau, kad bus tikrai labai, labai nuostabi kelionė, nes tas įdomu, kad jau kelintas kartas, kai esu ir tų pažinčių atsiranda ir kur, sakau, galima praslysti, prasmukti. Ir čia neseniai kalbėjau irgi su vienu vyru. Sako, jeigu norėsit, mes organizuosim jums tenai ir į vienuolyną išvažiavimą su vienuoliais visą dieną. Tai va galvoju, tiesiog imkite
imkit tą, mielosios. Mes jūsų laukiam, tai kad kažkaip tai tokie ateina netgi va, tie pasiūlymai dvasiniam augimui. Tai va, kelionėmis ar tą Nepalą, kai kalbam, tai mes su Raminta irgi norim aplankyti dar su dalyvėmis tokią vietą, kur gimė Buda Šakyamunis ir tenai yra jo mamos šventikla, Maja Devi šventikla. Tai aš pati buvau nuvykusi į tą šventiklą, toksai nedidukas visai miestelis, kaip sakau, vos nedikumoje pastatytas. Yra šitą miestelį labai daug gražių šventyklų pristatyta, kurias mes irgi galėsime aplankyti, bet vis tiek tas skirtinis momentas buvo būtent šventyklos, nuvykimas tą šventyklą ir aš ten atsidūriau, aš galvoju, Dieve mano, aš tokią patirtį, galima sakyti, dvasinę, kur tokia energija, toks ateini ir tiesiog tyra. Nėra kito žodžio, kad tiesiog tyra. Tokia graži, švelni, moteriška, tai aš tą tokį patyrimą turėjau tik Bodgajoje, kur Buda nušvito, būtent Indijoje, kad ten buvo irgi, atsimenu, atsidūriau pirmą kartą toje šventykloje, mes ir apsiverkėm ir ten sakom, kas čia per vieta, ten sakau, jeigu nežinočiau, kažkas čia Buda Šakyamunis, tai tikrai vis tiek suprastume visomis sistemomis, kad ten kažkas tai buvo wow tokio. Va ten to neapsakomas tyrumas, tokia energija, kaip atrodo, grįžtum pas mamą, va tikrai ta Maja Devi šventikla, grįžtum pas mamą, bet tokia mylinčia, tokia tausojančia, kur taip atrodo, man kažkas sunku, man kažkas nesiseka, viskas, sako, nurimk, viskas gerai, aš tave myliu, aš tave tausoju, aš tave globoju. Tai aš tokia, ten mes buvom porą dienų su Saulyte, bet išvažiavau tai kaip išmylėta visiškai, bet tokia kaip mamos, išglobota, iščiučiuota, išglostyta, kaip mano viena mokytoja Lamas sako, į pieną įmerkta, kad nervai į pieną įmerkti. Taip jau. Tai va, tai tokias vietas tikrai, netgi, pavyzdžiui, šita Lumbinė vieta, Lumbinė Maja Devi šventikla, tai Tibeto budizmo tradicijoje mes turim 4 vietas, kurias rekomenduojama aplankyti, jeigu norim, kaip pasakyti, nušvitimo pagreitinto. Tai čia yra viena iš tų vietų, kur gimė Buda, jo mamos šventykla. Ten tikrai pasaulio stebuklas, galima taip pasakyti, dvasinis, toksai ne gamtos objekto, kad ten gražus kalnas ar gražus saulėlydis. Čia bus vidiniai kalnai, vidiniai gražiausi saulėlydžiai. Tai tikrai. Aš jau nujaučiu, kad čia bus be galo stipri galios vieta, nes tai yra ir moteriškas archetipas, ir kaip tu sakai, kiekvienam iš tikrųjų, vat, kodėl Dievui reikia deivės. Tas Dievas galingas, vienas valdovas ir taip toliau, ką mes dabar esam pripratę jį tokį jausti, matyti. Jam reikia deivės, o pasauliui reikia motinos, mums visiems reikia, ypač mums moteriam, tokios subtilios, jautrios, mylinčios energijos, mums taip reikia, ne į Druskininkus pavažiuoti, o į deivės motinos pienę pasimaudyti, mes būtume daug laimingesnės, nors Druskininkus, aš nieko prieš tai neturiu, tai yra nuostabu, bet mamos deivės pienas. Tikrai jisai gali pamaitinti, kaip tu sakai, keliam gyvenimam į priekį arba nuplauti ten kelis gyvenimus atgal, ar ne, su meilė tokia. Tai jau ten yra jau neto lygio maistas moters sielai, kaip iš tikrųjų. O, žinok, jau pati, aš jau nujaučiu iš tikrųjų, kad bus mūsų šitą kelionę nuo pat pradžių, jau kai jinai gimė ir kai tu taip nori pasakyti, taip, ir kai mes pradėjom ją kurti, aš nujaučiu, kad jinai bus absoliutus palaiminimas, tik tiesiog mums visom dalyviam. Ir naudodamasi progą noriu labai pakviesti, mes dar ieškom keletos bendražygių ir esat laukiamos tos, kurios norit, nežinau, tiesiog jaučiat, kad atėjo laikas prisikelti moteriškai galiai savyje, išsimaudyti pienę, patirti. Dar mano toks vienas klausimas, pavyzdžiui, aš tai nesijaučiu niekad prisirišus prie jokios religijos, aš tiesiog labai jaučiu pagarbą visiems tikėjimams, visiems, man jie visi turi savotiško grožio, savotiško savito kažkokio tokio, kur aš
mėgaujuosi ir dėkoju, kad tai patiriu. Ir drauge dar vienas klausimas, tau, tu turbūt visai nemažai sulauki tokių. Jeigu, pavyzdžiui, žmogus yra, nu, tarkim, labai stipriai praktikuojantis krikščionis, nu, va, kaip pas mus, ar ne? Kaip tu manai, va, tokių visokių vietų šventų lankymas, visiškai ne jo religijai priklausančių vietų lankymas, ar tai gali kažkaip kirsti su jo dvasiniu keliu? Nes aš tiesiog galvoju, kad žmonėm tikrai va toks klausimas kyla. Jeigu, pavyzdžiui, aš pati nesu budistė, bet aš labai noriu tą patirti, noriu tuo pasimėgauti ir žinau, kad tai pakeis mano gyvenimą negrįžtamai, bet aš esu aš, o kitiem gal yra kitaip. Tai kaip tu manai, kas čia? Jo, aš gal taip iš tos pusės papasakau daugiau, bet mes ir manau, kad nukeliausim ir šventiklas, kur ir kitų dvasinių tradicijų, nes mūsų tikslas nėra paversti moteris ar tai budistėmis, ar įvaišnavus, kad išėjonėmis, kad jūs esate būti, kom norit būti, bet čia galima pasakyti taip, kad mes važiuojam į svečius, kur yra labai geri, kaip pasakyti, priimantis tie žmonės, ar ne? Kad, pavyzdžiui, mes ir esam lietuvės, bet mes keliaujam, ar ne, į Nepalą, mes nekeliaujam tapti nepalietėmis. Mes keliaujam, yra va, ta tokia dvasinė energija. Ir žiūrint, jeigu iš tokio aukšto lygmens, ar ne, ką ir pasiekė tos joginės, va, ką tu sakai, kad dvasinė tradicija, jinai yra tarsi va tie žingsniai, kurie padeda eiti tam tikrų kelių, bet virš visų tradicijų vis tiek yra va tas, galima sakyti, Dievo energija. Ir čia mes būtent keliaujam tarsi pasimatyti, susitikti su tą dievišką energiją, ar forma, ar tai bus ar mergelės Marijos forma, ar dakinės, ar taros forma, realiai visiškai nesvarbu ir nesikirs niekas, nes tai nebus, kad reikia perimti kažkokias naujas tradicijas, vinajas naujas. Ne, mes keliaujam tiesiog pabūti toje erdvėje, nurimti, susitelkti, pasidaryti kažkokias gražias moteriškas praktikas. Tai va, tai tikrai drąsiai keliaujam, ar ne, kaip mes būna, einam irgi, galbūt aš esu lietuvė, bet nuvažiuoju pas draugus lenkus į svečius ir jie, pavyzdžiui, arba, pavyzdžiui, aš pati, va, kaip būna, aš pati budistė, bet aš labai dažnai būnu Iskono šventyklai pas vaišnavus, aš taip jos myliu. Mes ir mantrų kartu padainuojam ir aš, pavyzdžiui, kai būna kalėdos, aš nueinu į bažnyčią, pasimeldžiu mergeliai Marijai ir iš manęs tai netima mano kelio, nes aš žinau, ką aš esu pasirinkusi, bet va, kaip ir tu, ir aš turiu labai labai didelę pagarbą visoms tradicijoms, nes visi keliai yra teisingi. Jeigu jums tinka krikščionybė, eikite į krikščionybę. Jeigu jūs dar ieškot savo kelią, puiku, ieškokit. Jeigu jums ten tinka vėl kažkuri iš daugybės, kaip Raminta sakė pradžioje, religijų, jūs ir pasirinkit savo, bet va taip va, kad mes keliaujam pajausti tas energijas, nes yra tikslas susitikti su tą energiją, ne su tradicija būtinai. Tai mes galime pas visus pasisvečiuoti, pasigrožėti, pasimėgauti, ar ne, kaip ir nuvažiavus į svečius pas kažką, ir mes gal ten svečiai turi paveikslų kažkokių gražių, aš tokių nesikabinčiau, bet man realiai kaip gražu pažiūrėti, ar ne. Tai va čia, jo, taip, nesureikšminti gal tų pavadinimų, aišku, jie yra įdomu ir panašiai, bet mūsų tikslas yra prajausti tą energiją, kas mums iš tų vaizdų, ar ne, kas iš to, kad bus ten kaip pavyzdys, galbūt, nežinau, gražiausias peizažas, jeigu aš nieko nejaučiu, tai ką man tas peizažas, ar ne? O va čia yra tikslas, būtent ir mūsų iš tos kelionės tikslas, tai pamaitinti, kaip sakė, tos dvasinius kūnus, nes mes turim 3 dvasinius kūnus net aplink save, ar ne? Ir jeigu jie alksta, nėra žmogui prasmės gyvenime, gali būti tuštumos kažkoks jausmas, tai mūsų ir yra pamaitinti šios kūnus, o pavidalas, forma nėra tokia nesvarbi. Ačiū, man tikrai labai patiko tas svečių, žinai, metafora. Iš tikrųjų, mes važiuojam į svečius, važiuojam į svetimą kraštą, jis ten sukaupęs yra to savo dvasinio pieno, dvasinio maisto. Ir mes važiuojam ir mus vaišina, va kaip tu sakai, įsileidžiamos ir jau ten atsiranda žmonės, atsiranda keliai, mes esam kviečiamos, mes esam laukiamos. Mes tikrai laukiamos esam ir važiuosim su labai didelė pagarba, su labai dideliu tokiu
smalsumu, atvirumu, dėkingumu, kaip aš ir kiekvieną kelionę vežu moteris ir sakau, pradėsim nuo dėkingumo protėviams, nu, nes jie tą paliko ir mes dabar galim to mėgautis, tai ir važiuosim pasisvečiuoti. Čia kaip pas mus ateina svečių, mes taip norim jais pasirūpinti, ten pyragą ar dar kažką skaniai. Aš ir neturiu tikslo tų svečių savo pas mane, kur svečiai ateina, neturiu tikslo priversti juos apsigyventi savo namuose. Aš nenoriu, kad jūs atėjot ir eikit. Ir viskas. Taip, labai graži šita tavo tokia metafora, suprantu apie ką ir aš būtent taip ir jaučiuosi, apskritai jaučiuosi svečias šitoj žemėje, žemė nors ir mano namai, bet aš esu laikina ir kur jau ta žemė mane veda, aš ten einu ir tik tai tiek žinau, kad man labai gera ir svarbu ir kažkaip yra kolektyviškai visai kitą patirtį aš įgaunu ir kitokią patirtį palieku, jeigu aš vykstu ne viena, jeigu mes tą darom per bendrystę, per seserystę, per susivienijimą. Ir netgi va tai, Indrė Marija, kad mes dvi kaip specialistės vienijamės, nu va, tu su savo spektru visų dvasiniu, aš su savo visų bagažu ir mes važiuojam visos kartu, tai čia jau yra tai, kas labai yra man asmeniškai apie tą pamirštą seserystę, ne apie konkuravimą, ne aš tik apie save esu. Kaip gera yra, man asmeniškai toks geras jausmas yra matyti, kaip moteris pražįsta tose stovyklose, kaip jos atgauna kažkokias svarbias savo asmenybės dalis, kaip susibendrauja vienos su kitomis, kaip atranda draugių visam gyvenimui, kur atrodo, kaip susirasti draugių, kai tau 40 ar 50. Va, taip ir susirasti, kai tu važiuoji. Jo, tai va, tai mes ieškom draugių. Nepalas mūsų laukia. Ir turbūt, nežinau, gal dar ko nori, nebent pabaigai pasidalinti, aš jaučiuosi labai daug gavus iš to tokio, kad ir trumpo, bet atrodo širdingo pokalbio su tavimi. Matau, kad merginos dalinasi, aš dar paskaitysiu. Kad dėkoja mum, bet ir Asta, jinai į Kretą važiuoja, Asta su mumis vat už savaitės su manimi. Tas ką dalinaisi apie tą moterišką draugystę, tai aš iš tikrųjų kažkaip mes kaip buvom kartu, kad vesdavom stovyklas moterų, tai mes buvom irgi įgilėjusios tą temą, kodėl svarbu būti moterims kartu. Ir atrodo, kuo toliau, tuo labiau ta tema lydi, nes irgi aš dariau moterų tylos stovyklas, kad būtent tik moterims skirta. Ir kaip mes atsigaunam moteriškoje energijoje, nes moteriška energija, jinai turi savyje, čia net per vienus mokymus, gražiai pasakė, labai daug mėnulio energijos moteris turi savyje. Ir mes, jeigu nuo to nutolstame, mes pasidarom tokios išsidirginusios, jautrios kažkokios, ar ne, vieną tų garsų galim, net tas jautrumas ant odos tarsi būna. Tai va, tai moteris ilgiau kaip pabūna kartu, žiūriu, sulėtėja, suminkštėja, tokios lengvesnės, malonesnės pasidaro, bet ne iš tos kažkokios neveiklumo pusės, artingumo, bet tokio sveiko, net nežinau kaip pavardinti, sveiko poilsio, gilaus poilsio ir to pačiu veiklumo. Tai va, tą vietą prisimaitinti. Va, ir dalinasi jūsų tylos stovykla fantastika. Tikrai fantastiškas. Priimsiu tą tikrai. Wow. Džiaugiuosi už tavo tylos stovyklas, bet žinai, merginos dar nepadalyvavo tavo kalbėjimo stovykloje, tai nežinau, kaip dar geriau gali būti. Apie žygį kalnuose papasakokit. Tai žygis kalnuose, mes keliausim ir į kalnus ir jisai nebus sunkus, nes žinau, kad mes nesam visos tos laipiotojos labai aktyvios, tai tikrai pasirinksim tokį maršrutą, kuris būtų mums ir malonus, ir truputėlį to iššūkio, kad ir pastango šiek tiek būtų ir neišvargtume, nes mūsų tikslas nėra kažkur tai labai užkopti, nes tokios vietos apskritai, kaip sakau, vyksta išorinė kelionė, ar ne, tos kojos kažkur neša,
bet vis tiek kita dalis vidinė kelionė vyksta, kuri šiaip būna irgi nemažai resursų paima. Tai dėl to taip išsekinti savęs reikia, nors aš kartais su piligrimais, kai keliauju, nuvarau jos nuo kojų, bet ten nuo grupės žiūriu, kažkaip jaučiu, kad mūsų grupiai nereikės to nuvarimo nuo kojų. Tai va, tai bus tikrai toksai žygis ir pastangos šiek tiek, bet ir nebus, kad didelis iššūkis fiziniam kūnui, protui gal. Nu, faktas, kad visgi vaikščiosim po Himalajus, o ne po kokią lietuvišką pievutę, tai tame jau iššūkis yra, bet ne tais keliais, kur reikia specialios alpinistinės įrangos, nes nei aš, nei Indrė nesam alpinistės, tai jeigu jau mes nesam alpinistės, ko mes galim iš savo grupės norėti, nu tai neįmanoma. Kas norit alpinizmo kelionės, tai kas nori, tai tas jau ir keliauja į tuos Himalajus, į tą Everestą ten ir vaikšto, tai tikrai ne su mumis keliauja. Tai mūsų tikslas yra tą kalnų energiją pasimėgauti kaip mokytoja ir ką jinai gali mums duoti, o jinai gali labai, labai daug duoti, kaip pavyzdžiui, Egipte dykumos energija, nu kokia jinai dosni yra. Dykuma irgi gamtos stichija, ar ne, tokios, kad Lietuvoje nėra. Himalajų irgi tų didelių kalnų Lietuvoje nėra. Tai iš tų stichijų mes mokysimės tikrai tokiu labai jautriu, jaukiu, moterišku būdu. Tai nereiškia, kad nepavargsim, bet tai reiškia, kad pavojaus gyvybei ar kažkokio ten už išlikimą ten kilometrų tikrai nebus. Gamintai su suknelė savo? Gal net savo suknelę apsivilksiu, dar klausimą, žiūrėsim, koks oras ar kaip. Bet taip visa šita kelionė nebus apie kažkokį lėkimą ir skubėjimą, nors pamatyti ir patirti mums bus ko, bet apie patyrimą, tokį patyrimą to stebuklo, kuris mūsų laukia. Va, mielosios merginos dėkoja mums už tai, kad mes dalinamės. Tai labai labai prašom, labai gera man šį vakarą su tavim, Indrė, susijungti. Ačiū tau už laiką. Ir gal dar merginos kokį klausimą turi, čia kaip apie kalnus gavom klausimą. Nežinau, ar atsakėm konkrečiai, bet esmė vėlgi jausena, nėra konkretumo, apskritai mūsų užduotis jausmas, patirti kalnus, o ne ten, kas iš to aš pasakysiu, kad žygiuosim 50 km, tai kokie 50 km pasakys. Taip. Tai tikrai laukia gražus patyrimas. Aš net taip pasiskaičiau programą ir dar taip irgi čia būdama Nepale irgi ir mintise dėliojus ir derinu ten tas vietas viską. Ir galvoju, programai ne viskas surašyta. Bus daug daugiau tikrai realiai negu tokių įdomių vietų lankysim ir šventyklų įdomių ir kultūriškai įdomių vietų, kur pavyzdžiui, ten, kad ir žmonės degina. Ir pasakosim irgi, kaip moteris irgi anksčiau degindavo prieš jų valią ir kodėl tai vykdavo tokių ir tų baisių moteriškų istorijų, kaip pasakyti, ne baisių kažkokių, bet kokios mes palaimintos iš tikrųjų esam šitam laikotarpį, atrodytų, kad anksčiau buvo geriau. Klausimas, ar buvo geriau. Tai dėl ko ir supranta, mums yra svarbu tą moterišką vėl visą pradą tarsi žadinti, kelti. Šiaip kas įdomu, net lamos dabar apie tai labai šneka irgi, kad tas yra būtina. Ir irgi kalbėsime apie tai, ką moteriai reikėjo realiai pereiti, kokias represijas. Ir dėl ko net yra tas svarbu kelimas ir ką tu kalbi, savivertė savo ir to dvasinė ir fizinė ir visapusiškai yra labai labai svarbi. Tai fainai, kad tu kelionė irgi tas temas kelsi į viršų, nes jos svarbios, nes mes į kolektyvinę pasąmonę tarsi turim tiek prispaustą to skausmo moters ir tų patirčių, ką moteris jaučia, daro jautresnės nuo praktikų. Tai labai svarbu tas temas kelti ir ten irgi bus tos tokie pavyzdžiai, kas vykdavo, dėl ko moteris taip tas gyvumas
jisai uždarytas buvo, nes moteris, jinai iš tikrųjų būdavo moteris žymė ir jinai labai daug galios turėdavo, dabar tą moterį bando padaryti kažkokiu darbiniu vienetu. Tai mašina, kuri tarsi nelabai gali jausti, nelabai čia lik ir svarbi arba vis nepakankama, nes tai plaukai per trumpi, tai lūpos netokios, tai antakiai netokie ir tarsi vis ta visa socialinė medija, ar ne, tarsi šaukia, kad pirk tą, nes tu nepakankama, negera. Ir turim atsitraukti nuo viso šito. Taip, labai tau pritariu, apskritai tos visos sudėtingos moterų istorijos pažinimas leidžia pažinti savo vidinių žaizdų žemėlapį, o kai pažįstam jį, jis pradeda gyti, nebėgant, slepiant, ignoruojant, apsimetant, kad to nebuvo, o priešingai tai buvo, taip vyko, taip yra įrėžta mūsų šaknyse, kaip moterų šaknyse, ar ne? Ir kad mes nesam mūsų patirtas skausmas, čia tai faktas, bet kad patyrėm skausmą kaip kolektyvinės būtybės, kaip moteris apskritai, tai čia irgi faktas yra. Ir kaip mums tom šiuolaikiniam moteriam gyventi ir su ta galia moters prigimtinė, ir su tom žaizdom, kurias paveldėjom. O čia tai klausimas, o čia tai menas yra iš tikrųjų menas. Ir kaip būti, kaip leisti tom kolektyviniam žaizdom gyti per mus ir kartu tai galiai būsti. Nu, čia va, tie klausimai labai svarbus, kuriuos tu ką tik iškėlei, palėtei ir tikiu, kad mūsų kelionėje ne vienu kampu pasižiūrėsime visus šitos procesus žmonijos ir moterų, kaip žmonijos gimdytojos ir tos, kuri nešė šviesą vienokiu ar kitokiu būdu per istorijos laikmečius ir tuos laikmečius, kai jai nebuvo leidžiama, kai buvo represuojama už tai. Dar, bekalbant, pasakai, kad reikia pažinti tą savo žaizdas, tai pas mus net medicina irgi sako, jeigu norit vaistų paskirti, turit pirmą nustatyti va tą ligą, tai čia irgi tas yra pažinimas, kaip sakai, savo žaizdom ir tada mes galim daug lengviau gydyti, kai kurios net pamačius jas natūraliai sugyja, be mūsų didelio. Ir dar truputį taip bekalbant, dar prisimenu, kad irgi pas mus kas kelionė laukia, taip sulankymas Tibeto medicinos klinikoje. Ten tokie nuostabus gydytojai dirba, aš taip pati vis vaikštau irgi ten sakau, ir piliulių prirašo, bet visos natūralios, vien tik iš žolelių viskas ir procedūrų visokių nueinu, tai taip fainai. Mano gydytojas vardas Princesė. Princesė. Taip, tai fainai. Nueinu, sakau, labas Princesė. Nu, nerealiai Princesė vardu, o dievai. Aš tai žinok, šitos dalies labai laukiu tų apsilankymų medicinos Tibeto centruose, nes aš labai taip mėgstu ir myliu ir dievinu netgi tą natūralią mediciną, nesvarbu reikia ar nereikia, faktas, kad visą laiką tai ir tas kepenis ten kokias reikia pastiprinti ir ten dar kažką susitvarkyti, tai aš tikrai labai labai laukiu, ypač man patinka tie visi žoleliniai, tie senieji būdai, kurie iš tikrųjų labai subtiliai ir labai gelbėja. Tai čia bus mano viena iš mėgstamiausių šventovių, kurias ketinam patirti Nepale. Tikrai labai šventikla. Aha, jo, ir mes, kadangi čia Tibeto medicinos studijose dabar esam, tai ten irgi rytoj dar važiuojam vieną, irgi ten tokio kaip ligoninė, koledžas ir dar buvom irgi ten apsilankę dar vienoje klinikoje, kur galima net ir parsivežti visokių arbatų, visokių žolelių, ten jie turi priruošę visokių mišinių ir kainos čia tikrai, nusakom, jokingos, kaip už gydymus, už piliulės kažkokias paruoštas kartais net 11, tai tikrai galima čia taip pasisveikatinti, visokių tokių gerų dalykų parsivežti savo net į ateitį, įsimesti. Tai va, tai fainai, laukia ir sveikatos kelionė ir to pačiu. Tai va, tai...
į paskutinę Egipto kelionę keliavo viena moteris, kuri labai myli Nepalą, yra jame buvusi ir sako, būtinai užeikit į kokį nors ten medicinos centrą, ten jums duos gerų žirniukų. Sako, aš dar Raminta iki tavo kelionės pagalvosiu, gal ir man ko nors reikia, paprašysiu, kad parvežtum. Taip, taip. Taip, tai. Tie, kas žino, tie tikrai labai vertina šitos visus medicinos centrus. Na, aš tai kadangi nežinau, bet šiaip esu mylėtoja, tai su didžiulė meilė ir pasitikėjimu pasinersi tas vietinius gydymo tradicijas. Jo lab, tu mokaisi, jau čia tu, kadangi man esi autoritetas, tu to mokaisi, nu tai čia dar didesnė motyvacija man. Jo, ir aš tai irgi jau. Ir mes dabar mokame 2 savaitės tibetietiško masažo, būtent yra skatinantis masažas, tai ten visokius taškus mokomės, kanalus, tai taip įdomu viskas, kad, o Dieve, aš irgi būsiu žinių prisigėrus į kelionę, galėsiu kažką tai patarti, nes mes vis tiek apie mitybą mokomės. Nuostabu. Tai ką, ačiū tau, brangioji, už šį vakarą. Ačiū už tai, kad esi. Ačiū tau už žinias, už patirtį, kurią čia su mumis pasidalinai, nors iš tikrųjų aš ant tavo sienos. Kaip čia man su ta karma. Ir aš praeitą savaitę irgi kviečiausi Šantę ant sienos, baigėsi tuo, kad aš ant jos sienos, aš dabar tarsi pas tave į svečius atėjau, bet šiaip ar taip ačiū tau, štai kad priėmei, likusios gražios tau kelionės Nepale, susitiksim, kai grįši. Ir ką, tuo pasinaudodama mūsų bendru tokiu buvimu, noriu pakviesti prie mūsų jungtis, tos, kas jaučiat, kad norit, kad jum yra rugsėjo 16, 29, palauk, ar 30 dienomis. Jo, 30 dienomis, jeigu jaučiat, kad ir jūs norit vykti su mumis kartu, tai esat labai laukiamos ir prašom, mielosios, matau, kad dėkojat. Labai gera buvo pajausti mūsų ratą. Taip, labai smagu jungiat, ačiū ir jums. Tai ką, iki pasimatymo. Iki pasimatysime. Juokauju. Nu, aš tikiuosi, anksčiau pasimatysim, Indrė. Ate visoms. Ačiū jums, iki.